Sveiki, laidos žiūrovai. Šios laidos svečia Amideep Singh Kapoor į Lietuvą atvyko iš egzotikos šalis Indijos. Studijuodama Prancūzijoje susipažino su lietuvaite, kurie pakeisė jo gyvenimas. Lietuvoje ir Indijoje iškėlė didelį vestuvę ir šiuo metu gyvena Lietuvoje. Kviečiu susipažinti su mano laidos herojų ir išgirsti jos gyvenimą istoriją. Sveikas, Ami. Sveikas. Kaip sekasi? Labai gerai. Kaip tu? Puikiai. O kaip pasakyti labas indiškai? Reikia taip daryti. Sutuvi ranką. Reikia taip daryti ir sakyti namaste. Namaste. Ką reiškia namaste? Namaste reiškia, kad mes visi žmogų yra, mes visi esam lygiai, tai visada mes darom namaste. Namaste. Aš kažkur girdėjau, kad yra 22 oficialios kalbos Indijoje. O namaste yra, ar namaste yra kokie bendriniai, kaip gali bendriniai pasisveikinti. Aha, tai čia yra ne 22, 22 yra tik tas oficialius kalba. Bet daugiau yra. Bet mes turim viršionį, jeigu 1500 kalbų. Tikrai? Ir jeigu kalbėjom apie dialektą, tai mes turim apie 20 tūkstantis dialektą vieną valstijos Indijoje. Ir mes turim vieną nacionalinę kalbą, ką vadinasi hindi kalba, ką visa Indija kalbė. Ir čia yra namaste. Reiškia, čia yra mūsų hindi kalba. Super įdomu. O dieve, kaip daug kalbų pas jūs. O paklaus apie jūsų vardės lietuvams, jam neįprasti. Jūsų vardys Amideep. Kaip lietuvį jūs vadina? Aš sakyčiau, kad mano vardas nėra taip sunku sakyti, bet visi Lietuvoje galvoja, kad čia bus kažkokios sunku vardas, todėl, kad čia yra iš Indijos žmogų. Todėl jie sakė kažkokia kita vardas visada, bet yra labai paprasta. Tai mano visi draugai ir mano šeima, man sakė Ami. Ami. Bet mano vardas yra Amideep. Ami. Ir tada yra dar vidutiniškai vardas, yra Singh. Čia yra religijos vardas ir tada yra mano surname, čia pavardė. Čia yra Kapoor. O iš kokie religijos jūs iškėlė? Ar indi, ar krištioni, ar musulmoni? Tai aš esu, mano religija yra sikizm. Jeigu jūs žinot apie sikizm religiją, žinai, žmogų, kur turi turbanę. O šitą žmonių, kurie iš turbanę, ne iš šitą Punjabį pusę? Taip. Mano prosenelis ir senelis buvo iš Punjabį. Iš Punjabį. Ir tada mes dabar gyvenam labai šiaurė ir vakarė Indijoje. Čia yra Rajasthane, čia pusė yra dikuma, labai gražu dikuma, vadinasi Tar dikuma, ir pusė yra miestelė. O kiek gyventojai jūsų miestelė, kiek žmonių gyvena jūsų miestelė? Visi sakė šitas klausimas, kad kiek gyventi. Mano miestas yra, nesakyčiau, labai didelis, yra mažas miestelė, bet ne taip mažas. Todėl, aš dabar laukiu kiek. Palyginsiu su Lietuva, tai yra biški didesnė. Tai mano miestas yra 1,2 milijoną žmonių. O šito ne miestelė. Statos, ne miestelė, statos. Tai yra didelį miestį. O jūs žinote, kiek žmonių gyvena Vilniuje? Apie 700-800 tūkstančių. Mažiau biškai dar. Šitą yra miestai. Vienas. O kiek kalbą jūs mokate? Kiek kalbą aš mokytų? Aš sakyčiau apie 5 arba 6. O 5-6. O kokie kalbą? Viena yra mūsų nacionalinė kalba, čia yra hindi, tai šitas aš kalbu. Viena yra mano religijo kalba, čia yra Punjabi. Jūs žino apie Punjabi dainą? Žino, kaip šokti? Aš turiu studentą iš Punjabi. Aš mokinsiu, mano visi draugai lietuviams moko, kaip šokti Punjabi.
Gal jūs gali pamokinti, kaip judėti? Galiu, pradžia. Galiu. Tai tada yra, dar viena yra mūsų valstijos kalba, čia yra Rajasthanio kalba. Tada dar viena yra mano regiono kalba. Ir ką aš kalbu? Ir aš kalbu biškį lietuviškai irgi. Lietuviškai ir angliškai. Angliškai, taip, bet čia yra pasaulis kalba. Yra pasaulis. Yeah. Wow, tikrai yra daug. Daug. Yeah. O palauk, kiek jau laiko dabar gyvena Lietuvoje? Aš gyvenu 5,5 metų. 5,5? Yeah. O kodėl pasirinkti Lietuvoje? Kodėl pasirinkti Lietuvą? Kodėl pasirinkti gyventi Lietuvą? Aš nežinau, kodėl pasirinko, bet buvo situacija, kad aš turiu Lietuvą, mano žmona yra Lietuva, ir mes norėjom iškelti iš Indijos ir norėjom ateiti į Europą, todėl, kad norėjau pradėti kažkokią verslą, savo verslą, tai galvoju, kad mes turim draugai, draugams ir giminaičiai visiems Lietuvoje, tai bus biškį paprasčiau pradėti gyvenimą čia, bet man taip patiko Lietuvoje, kad dabar beveik 5,5 metų gyveno čia. Ar jūs prisimeni pirmą išpūdį, kai atvyko į Lietuvą? Kokia yra pirma išpūdį? Pirmą kartą buvo Lietuva, aš buvau 2013 metai. Čia buvo prieš 8 metai kažkur, 8,5. Ir ką aš galvoju, pirmą kartą aš atėjau čia ir aš mačiau, kad viskas yra labai labai žalias. Ir viena dalykas, kad ką aš nepamiršiau, kad buvo 11 valanda naktį ir buvo saulė, švečia. Aš niekada nemačiau gyvenimą taip dalykas. 11 valandą vakarė ir saulė. Ir dar, kad Lietuvė, jie daug valgė visada. Valgė, tikrai? Tai čia labai man buvo keista, kad žiūri daug valgė Lietuvė. Palyginti su Indija. Tikrai? Ja. Bet visi merginės čia toks toras, plonas. Aš nežinau kaip. Bet jeigu daug valgį turėtų, tikrai. Aš nežinau kaip, bet daug valgį palyginsiu su Indijoje. Bet todėl, kad daug vaikštė ir Indija yra biškį šlepė, kad visada reikia mašiną, nenori vaikštė. Ir čia yra mažo žmonių, mažo viską, tai žmonių nori vaikštė, žmonių nori aplankyti visur. Aš mačiau Instagram'e ir pomėgį po pirtis ir kristi į sieną. Kaip pirma patirtis pirti čia Lietuvoje? Aš pirmą kartą tai buvo Indijoje, bet Indija turi tik tais turkišką sauną. Turkiškai. Čia yra vadinasi steam bath tik tais. Ir Lietuvoje aš labai mėgsta sauną ir čia yra mano kiekviena nauja metų tradicija, kad aš po pirtį visada einu ant sniega ir vasarą tai mes ant ežerė, ant bet ką. Ir čia irgi yra labai paprasta Lietuvoje. Todėl, kad jeigu Indija, aš taip darysiu, to didelis krokodilas atės. O kaip jums su oras čia dabar yra žiema ir matai šauta, šalčių, o kaip jums su šitą tokia -22 laipsnių? Kaip išgyvena? Čia yra klausimas, ką aš milijoną kartų pasakau. Visi pirma klausimas visada yra, kad nešalta Lietuvoje? Ar jūs turit debesį? Ar jūs... Taip, mes irgi žmonės, mes irgi turim viską. Ir debesį, ir kalnuose, ir jūro, ir forest, miškės. Mes turim viską. Ir taip šalta, yra šalta, bet mano problema yra, kad daug saulė nėra, bet šiandien aš mačiau saulę. Saulė yra gerą dieną. Čia yra mano dalykas, kad aš visada noriu saulę gyvenimui. Ir aš einu iš Indijos ir čia, jie turit viršui negu 300 dienos per metus saulė. Ir Lietuva neturit saulė viršui negu 300 dienos per metus. Tai čia aš ateinu iš visiškai kitokį
gyvenimą. O kiek laipsnių dabar jūsų gimtąjį miestelį? Dabar yra šalta. Aš sakyčiau šalta, todėl kad yra apie 6 laipsnį, 7 laipsnį nakčiai ir dieną metus apie 15, todėl kad dabar yra šalčiausia mėnesė Indijoje, visą metą, čia yra sausio mėnesė, tai yra šalta, ir todėl šalta, todėl kad mes turim viskas iš marmuro padaryta. Tai visa iš marmuro ir mes neturim šildymas. Tai mes kažkada šildėm iš kondicionierą. Yeah, bet mes visada turim kondicionierą. Mūsų žiūrovą būtų įdomu sužinoti jūsų namai. Ir mes dabar, matai kaip šalta, mums reikia kokie arbatas, indiški arbatas. Tai ką padarysim? Ar jūs pasmokinti mums kaip padaryti indiški arbatą? Jo. Būtų gerai. Mes dabar esame pas Hamis namuose. Ar jums gali parodyti jūsų namus? Galim. Gerai. Tai čia yra mūsų pagrindinis kambarys. Biški mes turim Indian touch, like the cushions and stuff. Tai mes perkam daug dalykas iš Indijos irgi. Iš Indijos, kuri tokie dalykas, tokie, ne sofa, šitie... Šita dizaineris Indijos turit, šitas iš pašmyna, kaip sakyti, kašmyr šita. Jūsų virtuvė labai moderni, ar jūs moki gaminti, ar jūs dažnai gamina, ar žmona? Mes gamina indiškas maistas, kada mes turim svečius, todėl kad visada, kada svečius ateina, jie visada laukia indiškas maistas. Tai ja, mes gaminam indiškas maistas, bet... Jeigu neturit svečius, tai nedaug valgo aš indiškas maistas. Vieną kartą per savaitę kažkur. Ir ja, jūs matysite visus jūs turi daug prieskonį. O jūs iš kur pirka šitą? Čia viskas yra iš Indijos pirkta. Ir čia visada visi klausia, kad čia... Tats pats viena prieskonė, aš sakau, ne, čia visiškai yra skirtingas prieskonė kiekvieną. Ar aš galiu? Ja. Čia yra tandūrį. Tandūrį? Ja. O ar jūs irgi gamina kokie, nežinau, lietuviškai patiekalės? Ar jūs moka? Aš nemoku gaminti, bet ja, man patinka kažkokie, mano mėgstamiausia lietuviškas patiekalės yra balandėlė. Balandėlė. Ir... kotletukai ir... Bet nesunku gaminti balandėlę. Nepabandė. Reikia pabandė. Yra YouTube, yra daug video, kurie jūs gali pamatyti YouTube. Tikrai lengvai. Lengvai, bet kada aš vienai gaminė, tai tada viskas gerai. Super. O jūs gali dar parodyti jūsų kitą kambarį? Yes. Tai jūsų lova, ar iš Indijos? Taip. Po mokyklos jūs išvyko į Prancūziją studijoje. Kodėl pasirinkė Prancūziją? Kodėl pasirinko Prancūziją? Buvo, aš mokinu Mumbajus, kur yra financial sostinės Indijoje. Tai buvo mano mėgstamiausia laikas gyvenimoje, Mumbajus. Ir ten aš mokinu verslą, magistrą ant verslą. Bet čia buvo labai įdomu dalykas, kad aš bet kada sako pas pasaulyje mano draugai, nieks nežino apie šitas magistrą. Čia yra, kaip auginti jūsų šeimas verslą. Tai aš studijavau 2 metus apie šitą, kaip auginti šeimos verslą. O ne MBA? Čia buvo MBA, bet mano specializuota buvo ant šitą. Ja, tai tada 2 metus ten ir buvo vieną kartą interviu ir renka žmonių, kad... ką nori važiuoti. Aš turėjau 3 opciją. Viena buvo
Prancūziją, Marselę, kur aš studijau. Antras buvo Ispanija ir trečias buvo gal Nederland. Aš turėjau trys, bet nežinau, kodėl aš visada su Prancūzijoje buvo, kad kažkada žiūrėjo filmą Prancūzijoje, mano kada aš buvau mažas. Ir ja, nežinau, kodėl tiksliai aš renku Prancūzijoje, bet ja, aš labai norėjau gyventi Prancūzijoje kažkodėl. Ar buvo sunku pripratyti su prancūzų kultūra? Tai buvo sunku pradžioje. O todėl... kokia buvo sunkiausia? Sunkiausia buvo pirkti kažką pirmiausiai. Aš norėjau pirkti krosaną. Aš išėjau kažkokią kepiklėlę ir paklausiu, aš noriu vieną krosaną. Sakė, ha? Aš sakau, aš noriu krosaną. Duok man vieną. Ha? Ir aš du kartus girdžiu ir sakė, aš sakau, čia šitas dalykas aš noriu. Sakė, krosaną. Ir aš sakau, kad aš tats pat sakau, nesakau tavo akcentą, bet sakau tats pat, bet jie žinė angliškai, prancūziškai žmonė. Jie visi žinė angliškai, bet nešnekat. Jie nori kalbėti tik tais prancūziškai. Ar būna taip pat ta situacija Vilnius, kad sunku jūsų suprasti? Būna kažkada, bet nėra labai sunku man suprasti žmogui. Ir Vilniuje yra biški kitokia, kad žmogai visada lemingas arba lemingai, kad aš bandžiau kalbėti jūsų kalbę. Tai visada aš neturiu nieko blogio kažkokio apie Vilnius, apie šitą. Ar žmonės stabi, kad jūs kalbate lietuviškai, kad jūs pabando, ar kažkai buvo šokas, kad... Nesakyčiau, kad buvo šokas. Kažkada būna, kažkada žmogai labai šokas būna, kad wow, kad kalbė lietuviškas ir mūsų kalba nėra daug kažkokie lietuviai pasaulyje. Tai vis tiek šokas, bet kažkodėl kažkokie žmonių supranta, kad aš esu lietuvis. Ir man visada klausė kažkokie kiek valandų, kur man reikia eiti, kokie gatvė. Ir man klausė, jeigu supranta, aš kažkokį rusiškas arba lietuviškas, aš nežinau. Aš prisimenu, kad jūs man pažiūrėte, kad nori pamokinti kaip Punjabi šokį. Ir šiandien, penktadienį, aš planuoju varysi kliubą. Gali parodysi kaip Punjabi šokį. Jeigu mes kalbėsim su DJ ir parodysim mūsų Punjabi dainą, mes tikrai šoksim dabar ir aš parodysiu. Gerai, laukiu. Reikia taip daryti. O, paprasta. Labai. Studijuodamas Prancūzijoje, jūs susipažino jūsų žmona. Ar jūs gali pasidalinti, kaip šitą susipažiną įvyko? Tai mes kartu studijavom ir mes susipažino vieną vakarėlę Prancūzijoje. Ir mes kartu studijavom vieną universitetą Prancūzijoje. O jūs nebuvo grupioka? Ne tats pats grupioka. Mes buvom kitokie grupės. O kada jūs suprasite, kad bus jūsų žmona? Aš sakyčiau, kada aš išėjau iš Prancūzijos, apie, sakyčiau, 5 mėnesiai beveik. Mes supratom, kad mes kartu norim gyventi ir bus mano žmona. O jūs grįžę į Indiją ir jūsų žmona į Lietuvą, dėl atstumą, kaip jūs paliko šitą atstumą? Atstumą buvo apie metus. Tai metus aš gyvenau Indijoje ir jie gyvena Prancūzijoje. Ir tada po metus mes suprandam, kad reikia kartu gyventi.
Ar jūsų žmona į Indiją atvyko, ar jūs atvažiavo į Lietuvą? Žmona įvyko į Indiją. Tai mes gyvenam kartu daugiau negu 2 metus Indijoje. Indijoje? Indijoje, ja. Mano miestas gyvenam. Ir tada mes galvojam, kad pradėti gyvenimas, aš norėjau daryti savo verslą. Tai mes galvojam, kad Lietuva bus paprasčiausiai pradėti. O jūs atšventė 2 vestuvės. Vieną Lietuvoje ir kitą Indijoje. Kodėl? Kodėl būtent 2? Aš labai norėjau turėti vestuvės čia ir turėti didelis vestuvės čia irgi. Ir norėtų vestuvės bažnyčioje, kaip mes visi matom Hollywood filmą. Tai visada turėjau kažkokį svajonę, kad reikia į bažnyčią irgi padaryti vestuvės. Ar jūs gali papasakoti apie lietuvišką vestuvės, kaip viskas vyko? Tai buvo tradiškas lietuviškas vestuvės, buvo su nacionalinė šokė grupė atvažiavo ir buvo su duona ir druska. Duona ir druska? Jė, duona ir druska. Ir aš dainavo lietuviškas dainą ir dar viena dalykas buvo kursai prieš vestuvės. Kursai. Jė, ir aš tik tai žinau, vieną dalykas prisimenu ant visas kursai, kad ką nereikia sakyti tavo žmona, kada bus tavo žmona, ką nereikia sakyti. Nereikia sakyti, skirsuosiu su tavim. Tik. O kaip Indijoje, kaip vestuvės ten Indijoje? Tai ja, kas dalyvavė lietuviškas vestuvės, visi sakė, didelis vestuvės buvo, bet kada įvažiavo Indijoje, tai Indijoje mes turėjom labai daug žmonių. Mes turėjom 1500 žmonių Indijoje, mūsų vestuvės, ir mes nomajom visą stadioną. Mūsų vestuvės. Čia buvo viena nakčiai ir vestuvės visada yra apie savaitę laiko. Savaitę. Ja, o jūs nepavargė? Pavargė? O, daug pavargėm. Mes niekada nemiegame. Negaut miego, todėl, kad naktį reikia sėdėti su visiems žmogu ir tada visą dieną reikia dirbėti apie vestuvės. Tai buvo daug reikalas. O jūs sako 1500, iš kur pažįsta visi 1500? Aš neturėjau 1500 ant tik tas mano šeima. Tai čia buvo kaip mano visi draugai, mano verslo draugai, tada mano tave draugai visi. Ir mano pusbrolis draugai, mano giminė. Visi, tai čia yra su visa, su vaikas eina, su žmona eina, su partneris, tai todėl mes gavom taip, mes neturim didelis šeimas Indijoje. O jeigu ne paslapti, ar jūs gali pasidalinti, kiek kinoje vestuvės Indijoje su 1500 svečių? Aš sakyčiau, kad būta Vilniuje. Būta Vilniuje. Priklauso kokie vietoje būtų. Priklauso kokie vietoje, bet ja, ne centras, bet tikrai būtas Vilniuje. O ką jūs veikite Lietuvoje? Kokie darba, skaičiau kažkur, ką jūs organizuojate prabangis kelionę į Indiją. Aš jūs daugiau gali papasakoti. Dabar nėra geras laikas apie kelionę, bet vis tiek aš dirbu todėl, kad aš rušuosi, kada bus geras laikas. Tai aš turiu šitas kelionę į Indiją ir aš galiu papasakoti, kad kodėl čia yra prabangės. Čia nėra prabangės todėl, kad čia yra brangu. Čia yra prabangės todėl, kad jūs gautė tokį vaizdą Indijoje, ką jūs negausit su paprasta kampanija. Aš keliausiu su jums, čia yra didelis, kaip sakyti, bonusas, kad aš esu iš Indijos. Tai aš žinau viską ten ir nebus labai turistiškas, visi žmonių gali parodyti jūsų Taj Mahalas. Bet aš žinau daug vietų, ką galiu parodyti, kas bus labai gražu, kokia šventykla. Tai yra kažkokie urvai Indijoje daug, ką galit eiti į šventyklą, kur yra visiškai tamsus ir negali matyti nieko, bet yra
kur kunigas, šventyklas kunigas ir matė, parodė viską. Tai čia yra labai įdomu. Ir yra daug dalykėlių Indijoje, ką aš galiu parodyti su savo akis. Ir aš labai myliu mano valstijos, aš labai myliu Indiją. Tai kada aš labai myliu, aš turiu šitas dalykas, kad aš noriu parodyti visiems. O kiek jos kainuoja visų kelionė į Indiją? Jie kainuoja pradeda nuo 3000 žmogui ir iki ką jūs norite. O kokie svajoje turite, ar planuojate ilgiai gyventi Lietuvoje? Ar galvoju, kad gal jūs pasikrausti su žmona vėliau į Indiją? Aš niekada neplanuoju mano gyvenimas labai toliau, todėl, kad kada aš atėjo gyventi Lietuvoje, aš nežinojau nieko apie Lietuvą. Aš nežinojau, kad Lietuvoje yra kitos valstijos. Aš nieko nežinojau, aš negirdu gyvenimą apie Lietuvoje. Ir dabar aš nieko neplanuoju, dabar man labai patinka gyventi čia. Ir jeigu rytoj bus kažkur kitur, tai esu kažkur kitur. Bet man labai patinka gyventi čia. Yra kokybiškis, sakyčiau, gyvenimą čia. Kokybiškai. Ačiū. Gerai, ačiū labai už pokalbį.